içeri aynen gittim öyle geliyorum. Mes vietoj baigėm, supranti, nes vietoj tikrai neperėsim. Nes čia kažkam dar ties jūrai, matai, yra, čia turėtum laikytis už ties jūrų, bet... Čia tai būtų nepraėjęs. Ar kokią mes šią trasą nuėjom? Yra. Kas yra? Gali būt. Aukščiausia jau gal todėl. Okay. O ten kelias toliau yra? Ką? Čia koks aukštis? Nu kokie bus, žinok, 20 metrų. Panašiai, jo. Bet realiai, reini be karabinų. Reini realiai be karabinų. Karabinai tik trukdo ir psichologiškai veikia. Važiuosi dabar? Šiam tai čia buvo reikalų padaryti tą tą? Jo. Sukelt visą tą sūdą. Virš. Arba sukelt tą nežinių. Kita atvakūtė. Nu, stopinčių visą. Labas. Davai. Pašilmuosiu, kad tu išvažiuoji. Davai. Turi. Kiek. Varo. Ei, stop inč! Kiek metrų? Jato tokio vyrės. Uuuu! Čia kokie 7 aukštai. Gerai. Laikom. Laikykis už karabiną.
Трасы, надо трасы, реально. Trumpiau bus, supranti. Nes tas labai ilgas, tas šnuras.